Ubudo turgus. Paliekam Ubudą. Palikinėjom Balį. Trys margas dienelės praėjo, bet laikas judėti, tai dabar maždaug kokią savaitėlę iki taško Komodo salos. O va, dabar Balis, Ubudas lieka man už nugaros. Tai laukia apie 600-700 km. O paskui, kai grįžinėsiu, jaučiu Balyje dar kokiam dviem dieneliam sustosiu, tai va, pasidarysiu, ko dabar nespėjau, tai pasurfinti taip norisi, bet dabar turiu grafiką bangų. Nes bangos, nu, žinot, kaip vandenynas vaikšto, tai yra kada aukštos bangos ir kada jas nukrenta, tai pagaudysiu grafiką, kad būtų geros bangos. Nu ir dar kokį kojų masažą, kad ant paskutinės atkarpos damušti, tai va tokia du dalykėliai ir nu va gal dar jų būdo turgų užsuksiu pasižiūrėti, kas gero. Senas geras Ubudas. Nu, turizmas po truputį atsigauna. Manau, šį vasarą bus nebloga jam. Perdiendo mi mente en afile, distracciones como I need it. Yeah, it hurts so much, but I need to feel it. Las cosas en la vida siempre duelen. Solo tenemos una vida, no lo pierdas. Si necesitas llora, llora, llora. Las cosas se mejoran. Nu, debesėlis yra. Žiūrėsim, čia gausiu, negausiu. Ne per toliausiai iki kelto. Geras 10 km bus keltas, tai žiūrėsim, kaip ten biletukas, bet atrodo, kad dažnai plaukia į Lomboką. Nu ir dar palei Lomboko pakrantė iki Gili salų. Ir dar mažas keltukas, tai matysim, kaip tik spėsim. Vėlai šiandien startavau. Ai, pamiegojau. Sutvarkiau viską. Jo, čia nuės irgi toksai kabo. Žodžiu, gal praslysiu. Solo tenemos una vida, no lo pierdas. Si necesitas llora, llora, llora. Las cosas se mejoran, la vida no llora por ti. Padang Bay. Atvažiavom į uostą. Lombok. Einam, pasižiūrėsim, kas vyksta. Yep. That way. Ok. Ha? Va. To Lombok? Yeah, to ferry. Ferry. This way. That guy said this way. Čia kiekvienas siūlo savo paslaugas. Okay. Einam, pasiklausim. Hi. Hello. To buy ticket to Lombok here? Okay. Na, panašu, kad palisėsim. Ta prasme, sakau, kiek truks keltas. Sako, 4 valandas. Ne, ir taip jie taip pasakė, 4 o'clock. 4 hours. Ir aš galvau, kad sumaišė. Sakau, tai jo, aš žinau, kad 4 valandą išplaukėm už 50 minučių, bet sakau, kiek truks, sako, 4 hours, o aš toks, what? Paskui pasižiūriu ant žemėlapio. Nu, blemačka, man tai atrodo, ant žemėlapio visą laiką viskas arti. Jo, čia gal mano įda. Paskui rimtai pasižiūriu tarp Balio ir Džiavos, nu, tikrai mažas atstumas, 1 valandą pasižiūriu tarp Balio ir Lomboko, blemo visai nemažai, tai tikrai, tai jo, 4 valandas plauksiu. Nu, ką padaryti? Okay. Man čia išdavė tokią kortelę, sumokėjau už biletą 6 eurus, 100 000. Hello. Yeah. Lombok.
Aurimas. Aurimas. Lituania, Europa. Las cosas en la vida siempre duele. Solo tenemos una vida, no lo pierdas. Si necesitas llora, llora, llora. Las cosas se mejoran, la vida no llora por ti. Perdiendo mi mente en afile, distracciones como vainas. Lituania. Hollandia. Lituania. Ticket? Yeah, ticket. Kažkur prie šono lipdyti. Nu, atsibeldžiau kelto. Šiaip Norvegijoje tai nekartą su montavęs vlogus keltuose. Viskas ten pakankamai normaliai, bet tokiam dar neteko. Žiūrėkit. Montavimo sąlygos. Biškai iškrenta, bet čia reikia statyti ir turi realiai pelytis padelį. Taip pat ir laptopas. Šiaip netaip stovi, tai kaip ir turėčiau susimontuoti. Nu, daug laiko turėsiu, tai... What you want? Yes. No, nakas, nakas. Tai... I have bigger one. Yeah? One more, yeah? No, one, I need more. Good quality. Yeah. I'm by bicycle. So it's a weight, extra weight for me. In Ubud. No, I have from Jakarta. Which one? No, nakas, nakas, nakas. Last price? No, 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 no. Tai žodžiu laiko bus, plaukėti 4 valandas, tai čia dar spėsiu susimontuoti ir filmą pažiūrėti. Nu, žiūrėsim kaip interneto ryšys bus šiandien. Sakė šiaip nelabai kažką kelti, dar ir bangos, sakė, gali būti, tai dviratį biškį pririšau. Parduotuvėlės kaip ir nelabai yra, tai užsisakiau, o tokį pop-up, žodžiu, bomšpakį. Dabar karšto stovi. Dėkau stovė, paskui suvalgysiu. Tolstam nuo kranto, tai ryšys labai stipriai pradėjo prastėti, ypatingai kai esi viduje, tai išėjau į lauką, žmonių nėra. Nu, ta prasme, vos kelios mašinos ir keli motoroleriai, tai tušės realiai laivas, keltas. Tai taip smagu, toks ir geras oras, sakė, Balija lyja dabar gan stipriai, o čia nai saulutė šviečia. Nu ir gražuolis, Agungas, stūkso. Turėjau aš akistatą su juo 18 metais. Lemba spūdingas ugnikalnis. Bet priekį irgi atrodo toks geras debesis.
tai tikėtina, kad gausim lietaus. Man tai labiausiai stebina, tai yra saugumas pirmiausia, kaip tenais tas posakis yra. Safety first. Labai daug saugumo. Vienas žingsnis ar geresnė banga, pliupt, ir įkrenti. Jokių turėklų, nieko. Ta prasme, va, gali įsibėgėti ir šokti. Ok, blogą kelią. Dar 4G, tai gerai, kels. Nu va, aš atvaizde. Tai jo, iš tiesų biškį apsišoviau su, jeigu taip žiūrint, su atkarpa. Tai va, tarp Balio ir Lamboko koks yra atstumas, ir tarp Balio ir Javos koks yra atstumas. Tai šitas atstumėlis yra 1 valanda, o mes plaukiam šitą atstumą. Tai tikrai 4 valandos, negana to, kad 5 tik tais išplaukiam. Tai blembački, būsim visiškoj tamsoj, tai reikės kažkur netoliese ir ieškotis nakvynės vietos. Nu, bet kažką rasiu. Lambokė bus ok, tenais dar mažiau žmonių. Pažiūrėjau filmą, balsėjau, dar uždėjau kompą krautis ir vis tiek dar plaukiam. Tai jau net pradėjau tampytis krūtinė užspazmuota. Ne, bet šiaip jau labai arti esam, bet ilgokai tikrai plaukiam. Pas jūs jau 4, pas mane tuoj 9, o išplaukėm 5. Nu tai jo, 4 valandos grubiai. Matosi pakrantės šviesos, ilgokai. Laimiai, kad dar bangų nėra, tai nes jeigu dar būtų bangos, tai iš viso būtų 5 valandos turbūt. Bet šiaip graži naktis. Visiškai pilnatis, jo, tai dabar Balyje šventės iš tiesų vyksta, gal tiksliau šventė, tai pilnaties šventimas, kaip ten visokios ritualai, panašiai įdomus dalykai vyksta Balyje dabar. O pala, šį savaitgalį, pala, dabar šeštadienis, tai rytoj Velykos, ne? Eina, savo, tai pala, jūs dabar, kai žiūri, dabar Velykos, yes. Tai su Velykom, iš Lamboko salos, kiaušinukų neturiu, nu. Va, liaudis ilsisi, visi ilsisi. Čia kai toks ilgas keltas, tai čia pusę kelių į Švediją gali nuplaukti. Ne, į Švediją 12 valandų. Nuo 8-9 vakaro iki 8-9 ryto. Bet keista, toks įsiliginai ilgas keltas. Nu, kol kas ilgiausias, kuriuo čia nais plaukiu Indonezijai. Ir tuo pačiu pats skurdžiausias. Bet aš manau dėl to, kad tiesiog žmonių nėra. Nes nu, ne ta sala, kur ta prasme, kaip tenais tarp Balio ir Javos, arba tarp Javos ir Sumatros, labai dideli kiekiai žmonių. Čia Lambokas, tai realiai jokių beveik verslų nėra. Biški turizmo, biški vietinių ir viskas, tai todėl šitie keltai tokie pustuščiai, tai čia nais tokie labai ir pavargėja. Net varo rozetė nėra lengva susišaudyti, turi laukto pakišti ant spintos. Viskas, Lambokas, Hebrytė, Sumatra, Java, Bali, ketvirta sala mano kelioniai. Važiuosim į paplūdimį tokį biškį laukinį ir ten nakvosim. Gal dar būtų gerai kažkur starptel pavalgyti, nes ką jau
pusė 10. Tai nemažai. Spidometrą naujai paleidau, nes būtų man priskaičiavę čia ant kilometrų. Su nežmonišku greičiu. Trys kilometrai turėčiau būti vietoj. Nu, biški daugiau gal. 3,5. Čia jau prasideda Hey Mister. Jau čia nebe Balis. Balija tai turbūt lemba. Ant vienos rankos turbūt suskaičiuočiau, kiek mane kvietė Hey Mister. Tai iki 5 kartų. O čia jau išvažiavus iš kelto jau buvo Hey Mister. Jau vėl musulmonai. Nes Balis tai nėra. Musulmonai, labai mažai jų. Ir visur maldos vėl prasideda. Wow, wow. Čia upė. Čia tokia kaip Kuršių nerija, žinokit. Tik tai vietoj kelto tiltas. Ir įvažiuosim. Čia tokie tarpai, tai visai nejuokingi. O, trinkelės. Kaip kurortė. Kaip kurortė. Nu štai atvažiavau. Tai toj pusėj upė teka. Čia tokia smėlio juosta. Ir čia vandenynas. Nu, tiksliau įlanka. Va, motoriukai plaukioja. Bet žinokit, ant tiek šiukšlių, kad net šlykštų palapinę statytis kažkur. Žiauru. Neaišku, ar čia srovės atneša taip, ar čia žmonės iš čianais tiek sumėtė. Aš manau, čia panašu, kad sukyla vanduo ir paskui viskas lieka. Tai čia tiesiog vandens srovės suneša iš visur. Eina savo. Tragedija. Tragedija. Čia radau tokį plotelį švariausią. Per pusę pakrantės, tai turbūt čia ir statysias. O pats atplaukio tai iš va tenais. Jo, tenais Balis. Eina savo, kiek šviesų. Aišku, čia per kamerą labai prasta kokybė, bet to vis tiek mano ranka matosi. Geras, nuo mėnulio šviesos. Nu, belia kaip plieskia. Savo ramiai čilinu, atsisegęs palapinę. Nėra uodų, toksai ramuma, gilanka visiškai nebanguoja. Tai šiandien ilga dienelė. Tik tais apie 5 kilų gavosi. Šalia uosto įsikūręs. O rytoj irgi gausis trumpa diena, nes varysiu gilį salą. O iki gilį salos čia naisėgi koksai 5 kilai. Ir tada keltas. Bet ne, jau gilį salos tikrai nenoriu praleisti, tai jau... Būtinai pernakvosiu gilį saloj ir tada jau po ryt davažiuosiu iki kelto ir turbūt vėl keltos į Tengarą. Ir tada jau per Tengarą. Žiūri drėgmė, ta prasme, belia kaip. Nėra labai karšta, bet drėgmė, tai čia kosmosas. Visas kūnas toks pusiau šlapias, nu žodžiu. Na, o šiandien vakarieniai Yummy Choice. Pietas, no, šito neimsi. 80 euro centų. Šilti ryžiai, no, jau nelabai šilti. Ir vištos gabalas. Tai va, aš tokioje va čianais vietoj dabar randuosi. Priešais mane kaip ir vandenynas, įlanka. O kitoj pusėj upė. Tokia įlanka irgi yra. Tai žodžiu, taip įdomiai. Na ir čia nais atplaukiu, va. Kelto maršrutai yra parodyti. Daug čia nais kas plaukia. Salos pakraštys. O paskui keliausim į čia. Tai čia va, 5 kilų. Ir tada į kitą uostą. Tai nežinau, ar spėsiu, ar reikės 2 dienų. Šitas jau keltas bus trumpesnis nuo Lamboko į Tengarą. Jo, 3 gubai trumpesnis, gal net 4 gubai. Ir tada iki pačia.
Tai pavalgau, įsmengu mėgoti, nes jau paskutinė pusė 12. Vlogą papostinsiu pirmos dienos pusėj, kad su Velykom pasveikint. Tai visiems stiprių kiaušinių ir gražaus sekmadienio. Iki. Perdiendo mi mente en afile, distracciones como why need